понять. На мысях жалко. И жарка нет на шкоке. Не юкурь с люба с руго. Верхен господинес рейки. Bet į kur pabaigėlis tą gerą gaspadinę susirasti? Parsivesi va kokią raganą, ne tik atsirūgusius ribos negausi, bet tris kartus dienoje kočėlų pasiūlis. Kaunų tylo dainasmi. O, Kostė, Kostė, esi toks nusmurgęs. Vėl apie mergą svajoji. Ženik, iš kiek kartų aš tau sakiau. O tai rūksti kaip kisėlis, draskais tam savo ūkis, o naudos kaip to dainuoj. Traktorista, juoda duona, mėlyna zacirka. Baigsi tau vieną kartą artistę. Gudrus jau kitus mokyti, tokią žmonas turi. Pavareisi paprisitrėlę, tai pavalgyvins apglostis, pavaldysiu dar ir apklostį. Tu ženikis. Aš šventas Jurgis pateliai. Ženikis, parodi man kaip jūs iškės. Dabar žinai, kai dabartinės mergas, joms tik serialai, Miss Europa, sekšopai, Instagramai visokie. O kad prie darbo, prie ūkio? Ką čia ir kalbėt, pat žinai, kaip vieni kryžiaus bijasi. Taip jau visas ir bijai. Va, žiūrėk, kad ir toli ieškot nereikia. Štai kad ir Šidlauskui rėda. Nu, mergička kaip klęska. Nu, neveiksnė. Į pakalbą protingai. O juk prie darbo pat žino nesibijai. Taip kad, baig šitą seilę varinti, eik, pirštis kol koks samošus iš panosis nenujoja. Aš kaip šventas Jurgis pakeliai. Tu nušnekėk kaip nutekiai. Iki mokytoje, inteligentė, va susiras kokį profesorių, iššusti sostinę. O dargi gerokai jaunesnė už mane. Gyvenu kartą as. Gyveno, gyveno. Ir mirė iš kokumą. Kokį tu prastesnis už tą profesorį, a? Ir kas tau sakė, kad ir vienas tos nesusirašė? Ana savaitę su sienu šklausku kalbėjau. Dėdų ne pilvos greta iš džiaugsmo. Aukštas šakau, ne laikas. Išlėku kaip visą šoštus. Bet ne, tėviškai nori pasilikti. Prie mūsų arčiau. Taip pat, imk. Saldainiųsų, gėlyčių, nu, suošiu vieną kitą buteliuką, turėsi buvo mane prašęsio už mūsų. Aš kaip šventas Jurgis pakėdai. Jirk, jirk, trūktą pažiūrėlę, gal nuprotą įveisi. Na, gėduok, sumaišiai tu man čia visus poterius. Nu, aš galvojau, sakau, nu, ar nepabandžius man gint. Su rožė pabarškaitė. Na, ne Miss Europa, bet vis kažkai drąsiau, kaip galvoja. Tu žinai ką? Geriau papilių stasiai pasipėč. Traktorius nereikės, bobą plūgant galėsi kinkyti. Bijo matai sirenų. Ką tu matai tas visas? Rožės ir stasis veikia, norytų iki vakar. Ta telefoną arba televizorių. A paskui dūsoje pakampę. Kemalis, emyras. Žinai, braliuk, nors tu ir draugas man, ale darnas per visą pilvą. Rožės matai ir sumanį. Nu tai, kačiargos tos. Tai jeigu tau kačiargos reikia, sakyk, paskolinsi. Nu nebežiuk tu manęs. Nu netinko šiaip. Per prastas. A tai tu jau matavais? Ką? Nu tai kad sakai netinkė. Lyg tu blėdys dar tu. Apie šitą, kia merginą, nu tu šitai. A va, tu spradėjai širdelę, ne? Na gal šiek tiek ir suspradėjo. Na, jeigu taip, aš tau kaip draugui paslaugą padarysiu. Mačiau ir aš neseniai serialą. Tu griūk dabar, nuskutmaus porą valandų, a mes grįžim. Alaus danguje nėra, todėl mes geriam čia. Kokį velnią jis čia dabar sugalvojo?
dar serialas. Sarmatas pradarys, iš namų kraustytis reikės. Ai, gal tikrai neit mažumėlę nusnaust. Paskui reiks į miestelį nulėkti koloratams nadų, nusipirkti. Na, iki šitiek tos bjaurasties prie viso, per jos paskui be bulvių paleiksiu. Nugizosi, jei jos Juozas
Nupernė bulvetose, kaip tu lievana, o aš jūrgi palaidoju. Gi visą laiką šneka, kad jis šventas jūrgis pakelė. Parėja girtas, į nugriuvą prie menį. Jį pataikė tiesiai į lonį, kur Zosė bulbus keulant kapuoja. Ir užmyga. A kai pabūda, negali ni pasiversti, ni atsistoti. Pamyslė, kad grabi būlė. Rytą atėjo Zosė keulamiovalą taisyti, jį atrada dėjuojantį. Aš kaip šventas jūrgis pakelė. Aha, tu matai, tu matai. Tava Jurgį atidavė Zosį. Ale, tik aš žin, kur mano lėvons kokis kelis nukeliavo, ką į kokį pasvieto. Rodžytė? Vaikštinėjai. Aigi va, grynorų kvepuoju, gal sakau, nervai kiek apsiramins. O jūs susakė? Sakė, ir orų kvepuoja, nervai. Ko? Užpuola tervai jau? Oras užteštas mirga. Aš įžiūriu, akis paraudusis, užsiverkusi. Negi ir vėl tėvas pirti pakūrė, ką? Kurgi ne, ne jūs motina bulvravė. O tai kaip pakėlė širšalą, ar iš filmų duoną valgai? Iš kur jam žinot, iš ko aš tą duoną valgysiu? Jo. O gal manyje aktorės talentas slepiasi. Ui, tu sakė. Sakė, kad nuo tėvas kuron gavo, į aktorės susiruošė. Ko tėvo? Aktorės primušė tėvo? Rožiai šakės. Ai, rožiai. Beje, ar žiūrėjai tą vakarykštį serialą? Ai, ta, kaip nepaklusnioji šakės? Na. Žiūrėjau. Ir prisiverkiau, kaip tą pagro. Sakyk tu man, nu ar nebėstė tas Oktavijus, a? Pinigų kaip šiandien turi, žmona, gražuolė, gyvenk ir nurėk, ale tai ne. Prisidirba vaikų ir laksą pakankai nuo vienos prie kitos. Charakteriai mat nesutapa. Jo. Oi, Marikrus, tai net žiūrėti gaila. Varkšelė. Pamatysi su esas erodas ją bedruskos, paminėsi tu mano žodį. Tikriausia. Ko jau sukalbai? Sakė, vakar žiūrėję serialą, prisiverkė kaip per pagrabą. Luis Alberto charakteris pasikeitė. Ko? Alberto į savo pagrabą pasikvietė? Alberto nebėr kaput. Žinai, aš pagalvoju, va jeigu man pakliūtų toks Oktavijus. Jau aš jį kaip priremčiau. Visos meilės jam iš pakaušio išlakstytų, kaip mat. Kažin, jisgi milijonierius, su charakteriu, užsispyręs. Nu. Aš irgi nepėščia. Kai paimčiau kačiarką, kai duočiau jam per pakaušį, tai žinau. Ko jinti sakė? Sakė, kai paims kačiarką, velniam, žalčiam, meilė per pakaušį iškiris. Su kačiam duos per gambo. Stasė visus be druskos suės. Labą dieną. Labą dieną, mergaitės. Ką čia taip intensyviai aptarinėjat? Aš tai va, iš bibliotekos einu, naujų knygų atvežė, gal ir jums pakeliu, gal užėsit, pasirinksit, paskaitysit. Ne, aš tai
Aš tai kirpyklą eisiu. Stasė, gal ir tu kartu su manim? Ką? Mano protą nušaukai. Į kirpyklą. Aš galiu palaukti prie kirpyklos ir pažiūrėsiu, su kokia prizūra tu ten išeisi. Saka, kirpėjai užsienį kursuose buvo. O pažiūrėsiu, kad ten prikursavo. Na tai bet, mergaitės, vis tiek užeikit į biblioteką. Tikrai gerų knygų atvežė. Mhm. Na tai iki tada, mergaitės. Mhm. Iki. Mhm. Ate. Visa gera. O jos tik kalbėjai? Sakė, kirpėjai kursosi buvo. A į biblioteką naujų knygų atvežė. Oi, tu savo kirpėjai iš knygų krūmo svožė. Mergos Londonį kursavo. Pirmį, atgal, pirmį, atgal. Kad leki pas kirpėją, nesupratau. Kokį balių? A tu visai jau tokį tą inteligentę, tai reikėjo atsikratyti. A tai paskui zaunis visą vakarą apie kultūringą laisvalaikį. Ale, tai kokį FIFA kostiumėlis jai kaip pagalviniuoti. O eina, tai kaip karbašučius pardydama, tik pasti, pasti. Pasti! Labą dieną, mergaitės! Gal kam mergaitės, bet tik ne jai. Jo. Į biblioteką pasiūlymai. Palau! Žinai ką? Oi, man tos kultūros knygus tik va. Geriausia kultūra va. Per televizorį į telefoną. Klausyk. Kiek čia valandų dabar? Aš bėgsiu iš naknaus ir jau iškus valandėte. Palauk, Stasė. Vos nepamiršau svarbiausio. Nu. Žinok. Labai galimas daiktas, kad mes kaime irgi turi milijonierių. Eik tu. Tai, Lietkai. Aš tau sakau. Eina kalbos, kad Konstantinas Mizaras laimėjo milijoną. Pala. Koks Mizaras? Tas mano kaimynas, tas ten dėl? Taip. Nu, ir ko tau nelaujys, Alberto, a? Nu, ir tu pasižiūrėk. Ir taip nebėdnas buvo. Nei šeimos, nei vaikų, nei giminų. A dabar milijonas. A, ir matau, Oktavijus. Žinai ką? Nu. Tu manai, jam reikalingas tas milijonas? Su tuo pačiu kostiumu jo 15 metų vaikštai turiu vaikščios. O milijonas pamatysi, jis sutrūnys kur nors kojimį, tu pamatysi. Mhm. Labai galimas dalykas. Gal ir taip. Bet... Ai, tuščia jo. Eisiu. Aha. Gal jau bus tėtušio nervai nusiraminę? Kalbai, sakė, reikia laisvalaikį leisti kultūringai, a ne karvašudžius spardyti. Ko? O tai kilmingas karvės irgi spardas? Spardasi. Einu pasižiūrėsiu, gal į mano kilmingą į dokumentus. Ai, eik tu melagė, galvoj, kad aš kurči. Negirdėjo. Tik girdėjo, kaip sakė, kad Mizaras išlašė milijoną. Nu, Mizarai. Hmm.
milijonierius. Visai neprasta praga. Taip, žmoniškai apriangus, nors tai tiek tam jam toli, bet taip apriangus normaliai, tai gal visai nieko. O dar milijonas, ką? Aišku, pažiūrėti, Jurgukas, tai aš, kai kaininka, sriubytis, kotletuka, va, įsivystysiu milijonierių. Stasi, mizarėti, skumba. Stasi! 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 Nu, tai taregi, ką tik čia buvo, nu? Ir prapulktų man šitai, ką? Ale, tai atišpatė akis, kaip pasakiau apie kastuko milijoną, ne? A, kažin teisybė. Žmonės šneka. Tikrai kosi tą milijoną laimėjo. O jeigu taip, tai aš aplankysiu jį. Kambarį kokį patvarkysiu. Dulkės ar ką, senbernisgi, iš karto išskys. O jau tada, aš žinosiu kartą milijoną padėti. Šiandieną per miestelį, visi tik šnypždasi, tik kūždasi, visi tik žiūri mane, lyg žmogų kokį būčiau užmušęs. Aš kaip šventas Jurgis pakeliai. Tai gerai, matai kaip rytbubų radijas suveikė. Gerai. Na, peklaus kur ta, dabar lauksim, kol velniai pasirodės. Tik va, nu, atrodo visai kaip nemilinieris. Va, jim. Aš tau švogerio šliubinį kostiumą sukombinau. Na ką čia sugalvoji, nu kam čia reikia? Eik, eik, sakau, pasimatuok, eik. Aš kaip šventas Jurgis pakeliai. Tai priviriau buzos. Neprašiau kaip serialas. Pažiūrėsim, kas bus. Kai sužinos visus miestelių senmergės, kaip su lėkščia. Gal įgaus tas senbernis proto? Aš kaip šventas Jurgis pakeliai. Rožės matai užsimanėt. Kai sulėks toks pulkas rožų, kai pradės viena kitaip, ševeliūras šukuot raut, at taip įgausis proto tada. Aš kaip šventas Jurgis pakeliai. Jurgis tai Jurgis. Praeitą dieną aš su seniu Šidlausku kalbėjau ir užsiminiau netyčia apie Kostį. Tai geras žmogus, saka, smetoniškas gaspadorius, retai kur tokio būna. Ir Irena žiūriu, tik rauskta, tik laksto, vietas mergas jau neranda, nors tu ką. Et! Ką čia ir bekalbėti? Būktų paprastas žmogus ar inteligentas, skūra kai užniešti, visiems vienodai. Aš kaip šventas Jurgis pakeliai. Na kaip? O tai, nu tikras DiCaprio. Kad jau gražus, tai gražus, nors graban guldyk. Pamatys tave ir ūsį, kaip čiops už pakarpus ir tiesiai prie altoriaus.
Ašgi tau sakiau. Pas mane, brol, viskas sudėliota lentynose. O, pažiūrėk, viena jau atlėkė va. Valio, pradėsim vadinimą. Aš jau šiandien... Eik slėpkis jūs patėlėkite, eik slėpkis jūs. Tu, sės, va taip, taip, o, sės. Kojytė Nu tikras Rokfeleris. O, žiūrėk man, šį nuslėpti. Prašau. Tai labą dieną, Kustuk. Labą. Užeisiu, sakau, aplankysiu. Kažkaip neužėmė, va. Ir tėvelis vakar prisiminė, sako, neužėina Kustukas nei pakalbėti, turbūt darbuojasi smarkiai. Na taip, darbuojasi, kaipgi nesidarbuosi. Va, žiūrėk, Kustuk, mama, jį tada, sako, ir nepavalgai per tos darbus. Skrandi sukalbinti, žinok. Ai, na kam čia? Stasyti reikėjo, na kiek čia man vienam gite reikia, va, kokios putros, va, paslėpiu gi ir gana. Oi, reikia, nu kaip ne, šitoks vyrus, tai kogi nepasigiri, ką, tokia laimė ne kasdien į namus ateina. Taigi, kad nelabai geriu. Nu, nieko. Apie tavo tėvį mes turėsim laiką pašnekėti. O dabar aš, žinok, bėgsiu. Mama sakė kažką, jei reikia, tai biški vėliau užsuksiu. Na, milijonieriu, ko aš tavęs mokiau? Ko mokiau? Vidurius susuko, ką aš pasiklausot? Putros pasirėpsiu. Ne putros. Na, ne milijonierius, ašgi nemoku. Ką, filmų nematęs? Vaizduok, milijonieriu, ne putros pasirėpsiu. O, karbonadas ir bėkštėksiu pavalgys. Ne samagoną laks. O, atsiprašau, degustuosis ir Black Jack, ir Jack Daniels, va, taip va. O, pažiūrėk. Dar vieną varną atėjau. Sėsk ir žiūrėk, kaip tariamės. Aš kaip šventas Jurgis patėlėjau. Prašau. Tai labas, Konstantinai. Kaip tu čia gyveni? Pasiilgau. Neužeini kažkaip, va? Kaip tau čia sekasi? Na, ir kogi mes čia domimės dabar, Konstantinai? Jo. Politika. Aha. Rimtiems vyrams, taip sakant, rimti ir reikalai. Ar žinai, Kosti, nors tu ir milijonierius, bet vieno dalyko tau tikrai trūksta. Tai kogi? Moteriškų rankų, tenu bus pagalbintas
pasidarė? O tu toks nusibandęs? Akis įspragintas? Lyg būtum kokią giltinę pamatęs. Kostuk. Aha, Kostuk. Tau čia vienam labai negera, aš matau. Man irgi vienai negera. Žinai, Kostuk, nėra kas paduoda valenijoną, nėra kas nugarą pakasų. Nori, Kostuk, aš tau nugarytę pakasysiu. Ne ten žiūri, Kostuk, ne ten žiūri. Aš tau sakau, moteriškų rankų čia trūksta. Konstantinai, moteriškų rankų trūksta. Tu pasižiūrėk, va, ir dulkės nevalytos visur, užuolaidos nepakeistos. Jeigu tu manęs, Konstantinai, paprašytų, aš tau galėčiau padėti. Kostuk, Kostuk. Kostuk, aš tau atnešiau valerijoną. Atnešiau valerijoną ir be protokų strėmom patrynį. Duok, Kostuk, aš dabar tau patrynsiu strėmas. Gerai, Kostuk. Mano kantrybė baigėsi.
Nuo Valencijos. Nu, tuoj, aš jau įteiksiu iš Valencijos. Narim mergos, nar temperamentas, kaip tam milijonieriam jau namartis. Tegul jas per kūnus, galvojau akis viena kitai, iš lupinės ir mane iš Baltavos. O aš kvailys dar galvojau, kad... O ką aš tau sakiau? Labą dieną, Konstantinai. Aš Jurgis padėlėjai. Tai labas, Sirutė. Aš tai va iš bibliotekos, kaip tekėjimo sakau, užeisiu. Prašom sėstis. Tai kad ne, Konstantinai, ne, aš skubu. Va, tėvelis sakė, kad ieškojai ūkininko patarėjo, tai sakau, va kaip tik tai bibliotekoje radau, sakau, ir užnešiu. Oi, ačiū. Paskaityk, bet tik tai jau ilgai neužlaikyk, kad ne, aš gerai. Ačiū tau, Rūtė, tikrai ieškoju. Reikiagi man, va... Ale, taip, aš tave pavarkėsiu, tai savo... Galėsi iš bažnyčio švęstą vandenę pasiimt, aba man žiūrėk, šliūba gėlės nulūžė. Ai, savo tom gėlė. Va tai? O, stovi, a? Ką, inteligencija, paskaitą skaitysim, a? Kokią paskaitą, aš su reikalo atėjau. Reikalo jinai, matėt, atėjo jinai su reikalu. O tas reikalas, kažiu, ne apie milijoną sukasi, ką? Ką jūs ten kalba? Sakė, atsirada reikalų, kalba apie milijoną sukasi. Aha, dabar jau reikalų milijons atsirado, nu tu manai? Jei. Konstantinai, pasakyk tu jom, aš tokį ūkininko patarėją atnešiu. Supranti, Rūtė, kaip čia tu paaiškinti viską? Nu. Ką čia dar paaiškinti? Šaukti iš žinai, atragama, inteligencija, nekaltybė vaizduoja, kokį milijoną, visas vestelis apie postuką milijoną užės, oi naimant, nežina. Gal ir rūžė visas miestelis, bet bobų klepko aš nesiklausau bobų klepko. O svetimų pinigų aš neskaičiuoju ir jums nepatariu. Gerai sakėj, paskaita jau prasidėjo. Ai, ko jūs sako? Sakė nekaltybę, kad vaizduoja. Aha. Ir miestelį sužė. Nu, kad tu meluoji, man atrodo, nu, tai aš girdėjau, kad jos jau milijonų dalynas. Tai ko tu man įklausė? Tai ko tu man... Palaukit, kaip čia gaunasi? Vienam viskas, o kitam kas špyga tau pata. Taigi, jei Konstantinas tok pat milijonieris kaip ir aš, kur, tai ką, merginos, gal kuri tos pas mane, a? Juk mano zuose jau į dangaus vartus baldojasi. Palauk, Konstantinai paaiškiau. Na, suprantat, nėra jokių milijonų, nėra ir nebuvo. Mes čia su Povilu ir Juozu. Tyčia tokią istoriją sugalvojame, norėjome pažiūrėti, kaip akis viena kitai išlupinėsi. O kad jūdvičiai atsivilksit, aš didžiausiam savo kažmare net nesapnavau. Dienotvarkė štai tokia, panelytės. Susirenkate savo daiktus ir laukai šia. Palauk. Tu aš čia per tave taip apsikvailinau, ką? Milijonas miestelį sužė, a? O kas prašė? Taigi pati pirma. Su podais brūdais atitarškėjai. Kas padėjinimą tai atsirado? Tai tu man tas audysi? Nu, dabar aš tau žiepsiu. Mama! Mama, tai... A, tai aš turbūt būsiu ne taip nugirtus, va. Arba tos prostatus, menčia? Nu, prostatus. Nu, palaukit dabar. Kokia gėda, pranūt, palauk. Povilai, daryk, kad nustatys vieną kitą iš kūrius. Gerėjau,
Na, ir rūtė, na ne pykt, kad čia taip viskas gavosi. Tai kad aš neturiu dėl ko pykti, bet aš visiškai nesuprantu, kam viso šito čia reikėjo. Ei, aš kvailas būdamas dar dviejų tokių pat paklausiau. Taigi Povilas su Juozu mane apženyti sugalvojo. Ai, tai vadinasi čia nuotakas rinkotės. Na, na ir kaip? Taigi, kad nekaip, dvi išlėkė, spėkdamos, rėkdamos, dvi puteriaudamos. Na, o toji, kur lyko per kilometrą aplinks, milijonierį. O jeigu ne? Kas ne? Na, jeigu ne aplinks, o tik pasakys, kad Konstantinui Mizarui neišgalvota milijonų, o tik truputį daugiau drąsos reikėjo. O tu, pavyzdžiui, nepagalvojai, kodėl aš pasilikau kaime, kodėl neišvažiavau? Vyrutė, tu dėl manęs neišvažiavai šitiek laiko? Dėl tavęs, Konstantinai, milijonierių tu mano, dėl tavęs. Vyrutė. Nu, velniai nekopo. Na, šito lopyti nereikės, nu, būsiu krikštatėlis, kad prasmėgsiu kiaurai žemę. Teisingai tu, Povilai, sakai, turtingas ar biednas, mokytas ar paprastas, kai užmiešti, tai visiems vienodai. Jokės ryto dantus, švelgė širdin, lyg sapnas gaivus, tartum žybokės.